Nenormalūs reiškiniai. Pirma diena, mes nusipirkom šią kamerą, nes nakties gūdumoj mūsų name dedasi keisti dalykai. Jei kas nors rasit šios kadrus, kai visi dingsim ar mirsim, prisiminkit mane kaip didvyrį. Tėti, tu pamiršai paimti mane po rungtynių. Tu numetėjai mašinos raktus į mano pupos vazoną. Didvyris! Homeri, ar ten mano kamera? Didvyris dingsta. Pirma naktis. Nori pasiglaustyti? Tik ne prie kameros. Aš ją išjungiau. Raudona švieselė dega. Prisiekiu, aš nefilmuoju. Pastaba sau, iškirpti savo melą. Palauk, nežudyk pabaisos be manęs. Aš už tavęs, mėloji. Mes turim laiptus. Kodėl tai vyksta? Nežinau, aš tikrai nežinau. Mėloji. Kartais mįslinga nematoma būtybė iš pragaro laukia, kol šeima sumiks, o tada visus išžudo. Eik į lovą. Ryt į mokyklą. Ar jūs tikras, kad nusipirkau užtikrinai kamerų su garantijom, kad sugaučiau vaiduoklį? O ne, kad ir kas nutiks šiame name, kameros užfiksuos. Laukiu, nesulaukiu šios nakties kerdinių. Šeštoji naktis. Labas, Mardžia. Patinka tai, ką matai? Man patinka, kai nekalbės. Eikš. Čia tikrai pragaro ugnis. Kažkas iš šio šeimos sudarė sutartį su velniu. Velnės norėjo atsiimti, kas žadėta. Prisiminkit, šis padaras minta jūsų baime. Kas čia per velniava? Jis minta ne tik baime. 15 naktis. Atiduok mano kūdikį. Mes buvom susitarę. Mama, kas čia dedasi? Nevaidink nustebusios, Mardžia. Žinojai, kad ši diena ateis. Pažiūrėkim, ką čia turim. Sparnuotas mo. Mos, zlakas. Baik, jis daug bjauresnis ir piktesnis už mane. Tai mano kaltė. Viskas prasidėjo, kai buvau maža. Šlovė Šėtonui. Ką jūs darot? Bandom iškviesti velnę. Kodėl? Per teliką nieko nerodo. Mes neturim vaikinų, nuobodu, vis veikla. Šlovė Šėtonui, blogio valdovui, kietam bičui. Gelbėk mus, Mardžia. Mes nesišaipysim iš jokio vyruko, už kurio ištekėsi ir draugausi. Pone demone, gal galėtumėt ateiti mano seserų vėliau? Tiek to, turi 30 metų. Bet kai grįšiu, Mardžia, pasiimsiu tavo mylimiausią vaiką. Maniau, kad aš mylimiausia. Nemylimiausia, ne. Klausyk, bičiuli, tu atrodai doras vaikinas. Gal tau tiktų kas nors kito? Seksas trise. Tu, aš ir Mardžia? Demonas, tu.
Turbūt tai vienas iš tų dalykų, kuriuos turi padaryti tėtis. Bet prieš pradedant, koks apsauginis žodis? Cinamonas. Man patinka. Jei jūs ne prieš, norėčiau išmėginti kai ką naujo. Cinamonas.